Nu tai ką, sveikas Rafaelė. Nu, labas, Rafai. Susitinkam po tikrai ilgo laiko netikėtai. Galvojom praeitą savaitę padarysim kažkokį podcastą, bet dėja 15 diena nuėjo ir tik dabar mes čia. Ne veltui mes tamsiai apsirengė, niūrios nuotikas buvo, kol nedarom to podcasto. Aš juodai, tu raudonai, bet šiandien yra apie ką pakalbėti. Yra labai daug. Agresyviai šiandien pašaudysim temų. Ir krepšinio šiaip yra reikalų. Mažiau, bet yra. Žinok, man atrodo, galim ir pradėti. Pradėkim. Aš noriu išlieti savo pyktį dėl to, kas vyko. Tai manau, dėl LKF galim ir pradėti. LKF prezidento rinkimai ir sveikinam mūsų karalių Mindaugą Balčiūną. Karalių, gerai pasakyti. Nuo šiol karalių, jo. Nors jau ir taip, pagrindinis buvo, neoficialiai. Bet dabar oficialiai, nežinau, kiek laiko jis ten išbus, bet... Pradėk, man įdomu tavo nuomonė. Taip, ką tu manai? Realiai antra kadencija. Jo. Praktiškai antra kadencija, bet teoriškai tik pirma, nes jis kaip prezidentas, jis kandidatavo prezidentą. Praeitą kadenciją, aišku, su Vydu Gedvilu kartu jie ėjo į rinkimus, bet visi puikiai žinom, kad Mindaugas Balčiūnas ten buvo pagrindinis žmogus. Kaip ir jis dabar taipogi bus. Jo, turbūt, kas dabar bus generaliniu tuo sekretoriumi, neužims pagrindinės aukštesnės roles. Taip, apie Dominiką Domarką gal dar pašnekėsim vėliau, bet šiaip apie tuos pačius rinkimus. Nebuvo didelė persvara. Kiek ten 84 Balčiūno balsai ir 63 Jeftokas, kiek aš buvau žiūrėjęs. Bet berods dar mažesnis skirtumas. Ir... Ne, skirtumas mažas, jo. Kaip ir, aš pamenu, kad, visi buvo vienareikšmiškai, visi buvo vienareikšmiškai įstikinę, kad Balčiūnas laimės, taip ir įvyko. Nes kažkaip taip įdomi pasidalinė, palaikė realiai Jeftoką, tik tai tie, kas buvo tiesiogiai iš krepšinio pasaulio, krepšininkai, tokie kaip Sabonis ar tai Mačiulis. Tai jie palaikė, bet kažkaip, aš ir norėčiau tavo paaiškinimo, kodėl, ne krepšininkai, realiai visi kiti palaikė Balčiūną. Balčiūnas yra tiesiog, nenoriu sakyti nuostabus manipuliatorius, bet jisai, sakyčiau, Lietuvoje yra topinis sporto vadybininkas. Verslo pusė, kaip pritraukti idėjas, kaip pritraukti žmonės, čia yra jo dalykas ir jis visada prieš rinkimus, nesvarbu, kas būtų jo komanda, jie važinėja per visus kaimus, renka tuos balsus vietinius ir Balčiūnas, jisai moka įtikinti žmonės. Tikras politikas. Taip, o kaip ir minėjai, Jeftokas sulaukė daugiau palaikymo iš tikrai žinomų visuomenės veikėjų, krepšinio visuomenės veikėjų. Jasikevičius buvo deklaravęs, kad palaikys Jeftoką, tas pats Jonas Kazlauskas. Kaip ir logiškai, žinai, sporto žmonės labiau palaiko sportininką, ekonomikai, kurių irgi reikia krepšinio federacijai, skaitant ir mūsų Lietuvos tą krepšinio federaciją. Ekonomika svarbus dalykas. Bet žinai, mums nereiktų čia dėl kažko labai pykti. Man, pavyzdžiui, Jeftokas nebuvo kažkuo geresnis, tikrai kandidatas jisai nebuvo. Tiesiog čia galbūt mes esam pikti vien dėl to, nes pastarųjų savaičių įvykiai Balčiūno tos spaudos konferencijos melavimas į kameras žurnalistams, tas sukėlė didelį pasipiktinimą ir dabar mes tiesiog sunkiai priemam šitą faktą. Sakyčiau, kad nei Jeftokas, nei Balčiūnas nėra tobulas kandidatas ir jei būtų laimėjęs į Robertas Jeftokas, džiaugtis per daug kažkuo irgi nereikėtų. Jo, bet žinai, man gal labiau liūdina tai, kad išliko Balčiūnas, nes nuojauta savo, kad ir krepšinis Lietuvoje mažai pasikeis. Jo, nes Balčiūnas ir Balčiūno komanda aiškiai deklaravo, kad mes esam vis dėlto netgi ir pakilime krepšinio. Jaunimo keletą medalių laimėjom, 6 vieta pasaulio čempionate, čia įspūdingas pasiekimas. Jaunimas kaip ir palyginus normaliai dar, kaip ir tų jaunų žvaigždžių mes turim, bet ne jaunimas esmė krepšinyje, esmė pagrindinė ta krepšinio rinktinė, kuri nepatenka į olimpinės žaidynės, pasaulio čempionate pralaimėjo savo kaimynams Latviams ir Europos čempionate, net neišeina į ketvirtfinalį. Tai manau, uždarant šitą temą, dar norėčiau pasakyti, kad
kažkas labai didelio nepasikeitė, turėsim tą pačią situaciją ir aš tiesiog noriu, nesvarbu, kas valdytų federaciją, kad mūsų krepšinio vyrų rinktinė pasiektų aukščiausius įmanomus rezultatus. Ir aš 2025 metais tikiuosi Mato Buzelio, tikiuosi pilnos mūsų sudėties, tikiuosi krepšininkai nesibaidys Mindaugo Balčiūno, nes buvo čia tam tikrų gandų, kad Grigonis, Valančiūnas galbūt net ir neatstovautų rinktinėje, jeigu Balčiūnas būtų išrinktas. Tai aš tikiuosi, kad mes pamiršim visą šitą politiką ir susikoncentruosim kitą vasarą ties krepšiniu. Nu, bet čia, žinai, čia bus kitais metais, dar iki to turi praeiti visas sezonas krepšinio. Jo, apie sezoną rytoj mes turime LKL. Jo, nu, kai išeis tai jau šiandien. Jo, nes rytoj ryte, šeštadienį ryte į viešumą išeis šitas podcastas. Tai ką, LKL ir mes čia pasigalvojom tokią temelę, pakalbėsim, pareitinguosim komandas, trumpai pasakysim, ką manom apie jas. Kas laimės, kas užims paskutinės vietas. Jo, bet kol kas konkrečiai gal apie reguliarų į sezoną. Nes aš galvoju apie atkrintamasis ankstoką. Ankstoką, kai bus atkrintamasis. Čia jau sezono eigoje paaiškės. Taip, tai nežinau, gal pradedam nuo 10 vietos. Ir gal daug man pradėta, aš kaip visgi nesu tiek daug, kaip čia, išmanantis krepšinėje žmogus, bent jau LKL, tai aš pasirinkau Joną 10 vietoje esančią komandą. Taip, aš tau pritariu. Ir ką tu galėtum apie Joną pasakyti, kas tau įstringa? Žinai, man gal labiau įstringa ne patys žaidėjai ar jų realus potencialas, bet koks įspūdis apie juos susidaro, kad jie iš NKL atėjo kaip čempionai, kad jie pasirašo visus žaidėjus paskutiniu momentu, ten net yra tie sponsoriai atsirado paskutiniu momentu. Taip. Dar net nebuvo aišku, kur jie bus, bet ačiū Dievui. Reikia tikėtis, nebus neįs garždų pavyzdžių, kad tenais iš vis po to teks pasitraukti iš LKL, bet... Taip, ir ten kažką kalbėti apie juos labai daug nereikia, ką treneris grįžta į LKL Mantas Šernius, tikrai šiaip pakankamai neblogo lygio strategas, su Prienais tuometiniais buvo nuveikęs visai gerų dalykų. Ir ką apie tuos krepšininkus, nežinau, Kobe McView vienas taip įdomiau atrodo, Dominikas Briutonas, nežinau, ko iš jų tikėtis, turbūt bus lyderiai, kas Modestas Babraitis, vis dėlto Lietuvos čempionas, jaunasis Ryto sistemos auklėtinis. Apie tą sudėtį, manau, apie pačią sudėtį jo gal neverta, aš gal, pasakyti tikėjęs, aš gal tikėčiausi kokių 7 pergalių sezoną. Kažkas tokio. Manau, logiškai ir realu. Jo, tai gerai, 10 vieta Jonavos, bet 9 vietoj aš turiu Kėdainių Nevėžį. Aš jos biškiai aukščiau 8 vietą turiu. Tai ką tu turi, Mažeikis turi? Pas mane Šiauliai 9. Šiauliai 9 vietoj? Galbūt aš prašau, bet aš jau remiausi į praėjusį sezoną, kad jie neįtikino. Gerai, o tai... Aš žinau, kad vienas žaidėjas atvyksta toks Mindaugas Kupšas. Ir žinau, kad kai kas man sakė, kad tu ir laikai jį kaip potencialų MVP. Aš labai tikiuosi daug iš Mindaugo Kupšio. Čia, manau, mus dominuojanti jėga šitoj mūsų Lietuvos lygoj. Ir kaip suprantu, visam LKL galbūt ne tik tais reguliariam, bet ir atkrintamosios. Taip, tu turi juos 9, bet aš juos turiu šiek tiek aukščiau, paskui pasakysiu. Tai jo, Šiauliai pakalbėsim, aš dar trumpai apie Nevėžį. Tai, Jono Mačiulio projektas, Jonas Mačiulis ten yra sporto direktorius, Gediminas Petrauskas, turbūt LKL, tas turbūt, kur labiausiai turėjom Gediminą Petrauską, dar anksčiau turėjom tokį Petrą Cvirką, tai va dabar Gediminas Petrauskas. Čia poetas? Petras Cvirka yra legendinis Alytaus Dzūkijos treneris, bet dėja šito klubo nebėra. Tai irgi nieko įspūdingo. Aš žinai, kodėl pasirinkau Nevėžį 8 vietą, nes aš turiu vieną draugą iš Kėdainių. Ir aš tikiuosi, kad jis nenuliūs. Aš žinau, kad jam krepšinis nelabai rūpi, bet savo miestų rūpinasi, tai aš tikiuosi Nevėžis atstovaus Kėdainius garbingai. Tai va apie Nevėžį, paminėčiau Josefą Girardą, manau, kad turėtų būti vienas iš lyderių gynėjas. Be abejo, Darilas Duala. Ir kas įdomu, jie pasirašė Vitalijų Kozį iš Wolves,
kur Vulfsas jais dar realias minutės praeitą sezoną turėjo, tai čia irgi bus turbūt vienas. Žinai, turbūt jį paleido ne šiaip savo, Vulfsai vis tiek jį pakeitė, čia tai faktas, bet ir paleido, gal dėl to, nes jis netenkino. Aš nepamenu, kokia statistika buvo jį praeitą sezoną ir nežinau, kodėl jis būtent nuvilė, bet aš tiesiog įsivaizduoju, kad nėra jis ant tiek geras, bet Šiauliuose jis bus geriausias. Turbūt kažkas tokio. Ne Šiauliuose. Kėdainiuose. Taip, tai Kėdainiai, taip, ką 8 vietoj turi? Aš Nevėžį turiu 8. Nevėžį turiu 8. Pas mane Šiauliai 9. Jo, pas mane 8 Mažeikiai. Kelintoj Mažeikius turiu? Aš galbūt toliau šaudau biškį aklai, bet pas mane jie 6. 6, okei. Tai ką, apie Mažeikius Virginijus Šeškus, legendinis treneris, pasirašė Mažeikį ir aš labai džiaugiuosi, nes ten dar tarp sezono pradžiai buvo viena tokia drama, Nikola Vasiljevas, jo norėjo atsikratyti Mažeikių klubas, jis nenorėjo išeiti, čia treneris ir tada, žinai, yra tokia situacija, kur tu turi trenerį, kuris nenori išeiti. Ir kai treneris nepatenkintas ir jis turėjo kontraktą kitam sezonui ir būtų reikėjo mokėti nemažą kompensaciją Mažeikiams. Tai ten galų galiai išsisprendė tą situaciją, pasiėmė jie Virginijų Šeškų. Ir ką? Pagrindiniai žmonės. Neblogas treneris. Tikrai neblogas treneris. Ir... Aš nepamenu, kuris prieš tai, kurias komandas prieš tai treniravo, bet... Jonava be abejo, Jonava ir Prienų. Neįspūdingas sąrašas. Ir Rytą be abejo treniravo vieną sezoną 2014-2015. Nebuvo patys sėkmingiausi Vilniaus Ryto metai, bet Virginijų mes žinom kaip LKL vieną iš veidų. Taip. O jo, apie pačią komandą tai išskirčiau Sabeckį, kad jie pasirašė. Ir amerikietis vienas DJ Feneris, iš jo labai daug tikiuosi, manau, kad čia gali būti. Vienas vardas geras. Jo. Tu turi atspindėti ir krepšinio aikštelėje kažką to. DJ Feneris ir be abejo Giedrius Staniulis, kuris LKL yra iš vidurio puolėjų viena stipresnių. Jau ne pirmus metus pasižymė. Taip. Tai va, tu turi Mažeikius 6, ką tu dabar turi 7? Žinai, aš paaiškinsiu iš karto. Aš pastačiau Neptūną tenais, nes aš prisimenu, kad jie buvo 6 praėjusią sezoną, bet jie prarado savo geriausią žaidėją. Ąžuolą be abejo. Ir aš pamenu, kad jie ir praeitą sezoną, tikrai neįtikino. Tikrai jie ten su tais pačiais Mažeikiais varžėsi ir aš dėl to ir juos ir pastačiau aukščiau, nes, nepamenu, ką jie ten naują pasirašė ir ten ką prarado, bet man tiesiog Neptūnas atrodo kaip tas klubas, kuris ten prieš keletą sezonų eidavo į pusfinalį, į top 4. Net į finalą buvo. Net į finalą tą patį. Atrodo, kuo toliau, tuo labiau žemynai. Buvo dar labiau porą prastesnių sezonų. Praeitais metais, sakyčiau, buvo toks Neptūno kažkoks netgi, sakyčiau, atgimimas. Su Vulfsais kapojos iki galo. Taip. Bet tai čia vėlgi, žinai, aš tai ir noriu tą pasakyti. Išimtų belį ir ką jie būtų padarę. Ten sausa serija būtų. Tai Neptūną aš turiu 6, pas mane 7, tu pas tai 7 Neptūnas. Pas mane Šiauliai yra 7 vietoje, tai kaip ir ten minėjom. Taivanietis, pagėdavus. Lietuviškas. Taip. Saulius Kulvietis be abejo grįžta. Šiaip Žydrūnas Urbonas irgi yra vienas iš tų trenerių, kur įdomu stebėti jo komandas. Ir ypač spaudos konferencijas. Labai charizmatiškas žmogus. Charizmatiškus žmonės mes mėgstame. Tai Šiauliuose šitas treneris puikiai tinka. Ir ką dar paminėčiau apie Šiaulius, konkrečiai vieną asmenybę, Lukas Uleckas. Lietuvos čempionas visgi. Ryte jau buvo koks 3-4 sezonas ir jis taip niekad ir neįsitvirtindavo. Būdavo maždaug 10 minučių žaidėjas. Turbūt geras įėjimas jam, geras įėjimas ir Šiauliams. Gali jisai ten Šiauliuose ir tą karjerą pabandyti atsigaivinti. Nes vis tiek bus vienas... O kiek jam metų dabar? Jis ne veteranas, man atrodo? Ne, dar ne veteranas, bet jau ir nebėra jaunuolis. Jisai yra 99 gimimo, 25. Jaunas dargi, vos už servytę. Jo, bet jisai... Bet žinai, man atrodo, Šiaulius tiesiog per daug chaotiškas krepšinis bus. Kaip pats sakai, treneris toks charizmatiškas, bet dažnai su charizma ateina ir negatyvas, ne tik pozityvas. Matai, Žydrūno Urbono komandas nepasižymi kažkokiamis žaidimo įvairovėmis, jisai yra labiau motivatorius treneris.
Tai vat, apie Šiaulius tiek, pas mane buvo jie 7, pas tave 9, Ja. pas mane 6 yra Klaipėdos Neptūnas, apie Neptūną pakalbėjom, pas tave 6 kas? Mažeikiai. Mažeikiai irgi pakalbėjom. Tai ką? 5, aš manau, dabar... Įdomesnės biški komandos. Žiūrėk, ar tu nebuvai vienas iš tų žmonių, kuris Lietkabelį įdėjo? Pataikė tiesiai. Pataikė? Pataikė. Supratau. Nu tai vat paaiškink, kodėl tu Lietkabelį įdėjai. Žinai, irgi panašiai kaip su Neptūnu, kad pagrindinis žaidėjas traukėsi ir Europoje, ir Lietuvoje. Lietkabelį išėjo į didesnį klubą, Sirvydis išėjo į Žalgirį. Tai tas be abejo įtakojo. Bet ir taip man Lietkabelis tiesiog neįtikino. Aš pamenu, kad jie ten keletą amerikiečių dabar turi ir jie taip atlikinė savo darbą. Bet nežinau, aš realiai nesitikiu nieko iš jų. Nu, aš niekada aš jau esu nuvertinęs taip Lietkabelį, kad mane paskui žiauriai nustebino šitas klubas. Taip, komplektacija nėra kažkuo įspūdinga. Marko Pecarskis, aišku, vidurio puolėjas iš Serbijos, Nedano Čanako atsivežtas, čia turbūt būtų tas didžiausias X faktorius. Ne tai, kad X faktorius bus vienas iš lyderių. Turbūt ir brangiausias žaidėjas. Vienas brangesnių, taip. Įžaidėjai manęs labai netenkina, aš nesitikiu daug iš ukrainiečio Aleksandro Pavlero. Taip jaunas, bet labai nestabilus žaidėjas. Ukrainos ir Lietuvos lygis biški skiriasi krepšinė, o tai Sirvidį nebus taip lengva pakeisti. Taip, bet apie Sirvidį kalbant, Lietkabelio komandai jį pakeis kitas jaunas žaidėjas, grįžtantis į Panevėžį, Mantas Rupštavičius. Mantas grįžta į Panevėžį po sezono pertraukos, Australijoje turėjo neblogus skaičius ir, sakyčiau, jis kartu su Džordžu Kalidzakiu, kuris taip pat grįžta į Lietuvą po kelių sezonų, jie bus tie tokie... Daug tų grįžtančių, kurie paliko ir pasirinko, kad visgi kitose pasaulio kraštuose netaip sekėsi, Lietuvoje geriau. Taip, tai Lietkabelis turi to potencialo, taip, apie juos labai sunku kalbėti visada sezono pradžiai, ta sudėtis būna, sakyčiau, iš ribotų išteklių vis dėlto yra suburta, nes 100 milijonų tik tais turi Lietkabelis ir Europos taurės komanda, net nebejoju, kad Lietkabelis yra neturtingiausia Europos taurės komanda ir su tokiais ribotais ištekliais sunku tikėti stebuklų. Nu, bet pažiūrėsim, aš juos įsirašiau kaip 4. Bet aš ir norėjau klausyti apie jų potencialą, tai 4 vietoj, kaip suprantu. Nepatiko tau Utenos Juventus? Utenos Juventusas man patiko, kaip jie susikomplektavo, perinam prie jų, tu juos turi turbūt 4. Aš 4. Taip, tai... Man labai patiko, ką jie susikomplektavo, tiesiog tai, ką aš dabar matau, galim pakalbėti apie jie dabar. Apie draugiškas rungtynes, kaip sekėsi ten? Ne, apie tą pačią Čempionų lygos atranką, jie čia dabar žaidė, į pusfinalį išėjo, prieš porą dienų, prieš Serbijos klubą laimėjo. Su kažkokiu italų klubų dabar žais, ne? Su Sasario Dinamo Eimanto Bendžiaus komanda, taip. Tarp kitko, už poros valandų prasidės rungtynės. Tai ką aš noriu pasakyti, kad Karolis Lukošiūnas, kuris papildė juos, atrodė skambus pirkinys Juventusui, atrodo niūriai, tikrai labai niūriai. Davai, kokia ta statistika pasiėmė? Pas jį maždaug 5 taškų vidurkis yra su labai nestabilu 3 taškių pataikymu, blaškosi gynybai. Kas jau nevaudinga šiaip, ne? Taip, jis, ta prasme, žinai, jisai žaidžia Juventuse, bet jis atrodo taip pat, kaip atrodydavo Žalgirį. Tai aš nežinau, aš labai noriu tikėti Karoliu, nes čia yra vienas... Jis irgi ne veteranas toli gražu, tai dar... Labai toli gražu ne veteranas. Tai taip, ir šiaip pirkiniai, tikrai aš irgi galvau juos įstatyti 4 poziciją, bet man tas pasiruošimas neįtikino ir 5 komanda. Jie juk ir Rytui pralaimėjo ten 30 taškų ir Žalgiriui 40 taškų draugiškose. Tai Jonovai pralaimėjo. Jonovai net pralaimėjo? Net ir Jonovai pralaimėjo. Aš to jos ateisiu 5 vėl. Tai va, bet ką, galima greit perbėgti. Orelikas. Taip. Tada, ką jie dar pasirašė, amerikiečiai, LG Torpas iš Šiaulių. Praeitais metais man vienas labiausiai patikusių legionierių LKL. Taip, gynėjas LG Torpas. Tada Joe Chiley, kuris dabar yra traumuotas, irgi labai tikiuosi daug iš šito žaidėjų.
susitraumavo Joe Chilai, jie pasiėmė dar vieną amerikietį gynėją, Janą Millerį, kuris už vakar mėtė lemiamus metimus į Saboticos klubo krepšį. Dominikas Grinas irgi labai universalus puolėjas ir vienas paskutinių jų papildymų, kuris man irgi visai nemažai žada, tai Arnoldo Toro, Puerto Rikos rinktinės narys. Pažįstamas veidas, taip. Bet iš kur toks biudžetas atsirado pasiūlymas? Jonavos, Utenos biudžetas nedaug skiriasi nuo Panevėžio. Tas Utenos biudžetas visada būdavo šiek tiek didesnis negu kitų LKL tokių vidutiniokų. Ir vat jie dirba ties tuo biudžetu kiekvieną vasarą, surenka tuos pinigus ir šiemet turbūt rekordinį biudžetą jau tikrai turi. Nes tokios pavardės tikrai yra nejuokingi. Aš nežinau, bet aš įsivaizduoju, kad jis didesnis nei kad pas Lietkabelį. Biudžetas tai ne, jis nėra didesnis, ten maždaug, kiek teko domėtis, arti 2 milijonų, 1,8. Lietkabelį yra plius minus lygiai 2 milijonų. Tai šiek tiek daugiau. Tai pakalbėjom apie šitos 2 klubus, pas mane Utena 5, pas tave 4. Bet pereikime prie įdomiausio. Prie Vilniaus klubų pereikime. Taip. Tai gerai, kurį Vilniaus klubą tu į 3 vietą įsistatė? Paskui kaip tau atrodo, kurį aš įsistačiau? Aš nežinau, bet tu manęs nenustebintum, jeigu tu Vulfsus į 2 vietą būtum pastatęs. Tai reiškia nestebin. Tu Vulfsus į 2 vietą? Aš į 2 vietą. Nu va, dar vienas išsiskyrimas, nes aš čempionus įrašiau į 2 vietą. Tai gerai, apie ką pradedam kalbėti, apie Vulfsus ar apie Rytą? Na, apie Vulfsus visgi dar ne pats didžiausias klubas, kad ir turtingiausias Lietuvos žmogus yra jų savininkas, bet taip, Vulfsai. Yra tų skambių pavardžių be abejo. Kaunas ir Andriusas, man šitą gynėjų liniją gąsdina. Man tiesiog, aš manau, kad čia Vulfsai su tokia gynėjų linija ir Europos tauriai gali patriukšmauti. Čia jau kitas klausimas, aš būčiau vien patenkintas, jeigu jie į atkrintamas. Pradėkim nuo to, nes jie praeitais metais to nepadarė iš vis. Tai nėra patys didžiausi reikalavimai. Bet jeigu kalbant apie LKL, faktas, kad šitie 2 gynėjai dominuos, kad šita amerikiečių grandis bus pagrindinė, kad Blaževičius irgi turėtų nenuvilti. Bet žinok, aš paskui kaip prie Ryto pereisiu, tai aš matau Ryto priekinė linija yra arčiau Žalgirio negu, ta prasme, Vulfsai taip atsilieka labiau nuo Ryto, negu Rytas yra arčiau Žalgirio priekinės linijos negu Vulfsai Ryto. Bet žinai, moderniame krepšinėje gynėjai daro rungtynės. Bet ir Ryto gynėjai nėra prasti, taip Vulfsų gynėjai, taip sakykime, ant popieriaus gal yra geresni ypač startiniai, bet Rytas irgi turi pasirinkimo neblogo. Aš todėl ir rašiau Rytą, man Rytas yra šiek tiek tolygesnė komanda. Bet jie turi pasirinkimą, kuris ir nuvedė. Tas pats Greivsas, Bet žiūrėk, draugiškos rungtynės. Paskutinės draugiškos rungtynės, 26 taškai prieš Jonavą. Ne, čia su tokia statistika mažai pasiginčys, bet ne vienas rungtynės lemia sezoną. Bet visgi, žiūrėk, čempionų lygą įsivertino 7 vietoj, išreitingavo Greivsą kaip 7 geriausią čempionų lygos žaidėją. Tas tiesa. Tu tiesiog, man rodos, čia norėjai išsiskirti. Ne, žinai, aš vėlgi panašią logiką remiausi, kaip kad ir su Neptūnu ir Lietkabeliu, kad jie prarado žaidėjus, o su Vulfsais, man atrodo, kad jie jau tampėsi su Rytu praėjusį sezoną, 3-2 jie pralaimėjo, taip Rytas paskutinės rungtynės gan užtikrintai pasiėmė, bet aš matau, kad ta tendencija, kad Vulfsai po truputį vis kyla. Ir aš neskau, kad jie kyla. Jų komplektacija, aš sutiksiu su jų komplektacija tikrai man labiau patinka ir geriau atrodo ant popieriaus negu praeitais metais, 100%. Ir man Ryto komplektacija atrodo prašiau nei praeitais metais. Čia aš labai pasiginčyčiau, taip mes nebeturim Markuso Fosterio Vilniaus Ryte, bet... Turim ir dar vieną lietuvę tokią. Echodas išėjo, bet atėjo Stevenas Inochas. Gal ir geresnis žaidėjas. Ta prasme, jeigu tu drįsti abejot, kad Echodas yra panašaus, kad Inochas yra geresnis už Echodą, tai žinok, mielas kolega, turėsi labai rimtų problemų, nes krepšinį taip neveikia. Gerai, tai aš tau dabar
pagrysiu visais įmanomais argumentais, kodėl Rytas nėra prastesnė komanda nei praeitais metais. RG Kaulas atrodo nuostabiai pasiruošimo metu. Va su šito jau nepasiginčys. Kaulas renka statistiką ir taip kartais atrodo, kad labiau Kaulas yra tas komandos lyderis negu Gravesas. Jis pasikeitė, nes tas pirmas sezonas Rytą buvo labai banguotas. Na, neįtikino. Neįtikino. Tik finaluose labai gerai sužaidė, sakyčiau, o visa kita tai buvo labai banguota. Tas pats Gravesas, jeigu įsivažiavo, prieš Jonavą sumetė 26 taškus šią savaitę draugiškus. Vėlgi, ar Jonava oponentas toks, prieš kurį sumetus taškus galima gyrytis? Ne, bet ir tie patys Wolves gynėjai irgi nedarė kažkokių stebuklų per draugiškas rungtynės. Tas tai. Tada priekinė linija, akivaizdus sustiprėjimas, tubelis bus labai svarbus ir jisai tą rodo draugiškų rungtynių metu. Inochas keičia Echodą. Inochas yra brangiausias Ryto žaidėjas. Ir Inochas bus, sakyčiau, puolime čempionų lygoje tas vienintelis ramstis kartais. Ne, čia galima ginčytis, kas bus Ryto lyderis, mes jau per praeitą podcastą irgi aptarėm, ar tai Tubelis, ar tai tas Inochas bus. Ar gal gynėjas vienas iš gynėjų. Ar gal gynėjas kažkuris, ar tas pats, nežinau, Gravesas gal, bet... Tai vat pasakyk, kas tau Ryte neįtikina. Aš labai suprantu vienintelį argumentą, kad Markuso Fosterio nebėra. Taip, nebėra tokio lygio žaidėjo tiesiog. Bet... Čia, žinai, čia gal ne tai, kad argumentai ar neargumentai man nuojautų tiesiog sako. Aš, žinai, aš ekonomiką studijuoju, čia tau nepaslaptis. Aš žiūriu į tendencijas. Kartais gal ir ne visai teisingai gali būti, kaip čia, toks kaip akcijų kritimai, kilimai, bet tai, kad jis nukrito, nereiškia, kad jis toliau kris, ar tuo pačiu ne visada reiškia, kad jis nukils. Gerai, bet kalbant apie ekonomiką, kalbant apie pinigus, Ryto biudžetas biškai didesnis šiais metais, netgi negu Wolves. Nu, jis minimaliai didesnis, ja. Minimaliai, tai aš irgi tokį tau argumentą šau. Tai gerai, apie Vilniaus klubus pakalbėjom. Vienam atrodo vienaip, kitam atrodo kitaip. Šiaip tas skirtumas, jeigu yra, jo beveik nėra, nes klubai labai... Jo, nu čia turbūt galima mesti monetą ir tiesiog spėti, kurį jis iškris. Ir nuo to, sakyčiau, mes laimim, nes mes turėsim turbūt labai tikiuosi lemiamas kovas. Pusfinalį greičiausiai tos komandos susitiks. Dar įdomesnės mūsų varžybos. Aš manau, jau faktas, kad šios dvi komandos bus antra ir trečia, kad ir kuria tvarka bebūtų. Ir galimai net ir tai nulems, kuri reguliariam sezone labiau užsitikrins prieš kitą komandą, parodydama, kad jį geresnė, geriau žaidžia ir galbūt tai persinduos ir į atkrintamas. Taip, ir dabar tu paminėjai antra ir trečia komanda, o nebijai, kad Kauno Žalgiris gali netyčia paslysti su Andrėja Trinkieriu prieš akį. Jis gali ir aš neturiu geros nuojautos apie šį trenerį, kad nemanau, kad jis išsilaikys itin ilgai. Kas pastaraisiais metais Žalgiriui visgi ir būdinga. Bet, na gerai, ar mums reikia pristatinėti šios komandos sudėtį? Na čia vienareikšmiškai geriausia LKL komanda, vienareikšmiškai negeriausia Eurolygos komanda. Nu, ta prasme, apie Žalgirį daugiau sezono metu kalbėsime Eurolygos kontekste. Neslėpkim. O LKL aš matau, kaip jie gali, pavyzdžiui, po sunkių Eurolygos savaičių dvigubų atvažiuoti kokią Klaipėdą, pavargę po varginančios savaitės ir sekmadienį arba šeštadienį vakare puikiai palaikomo Neptūno, kaip buvo net ir šį sezoną, kai jie Neptūnų reguliariojo sezono metu pralaimėjo. Ir su Trinkieri aš net matau, kaip jie dažniau tokių rungtynių gali pralaimėti. Tiesa, dar vienas faktas yra tai, kad jie labai pasiruošė ir jie turi labai didelį pasirinkimą. Gal, pavyzdžiui, Lekavičius LKL mačams bus išsigelbėtas. Aš tą norėjau sakyti, man atrodo, žaidėjas, kuris turbūt pagrindėlis sėsis Eurolygos mačų metu, turbūt turės savo svarbų žodį, kai LKL ateis. Dimša pasveiks. Tas pats Dimša. Jis irgi aš abejoju, kad bus tarp top 10. Tas pats lietuviai Butkevičius, tas pats Ulanovas, visada turi motyvaciją. Ne, Ulanovas ir Eurolygai turės savo vaidmenį, aš tikiuosi bent jau. Nu, jo. Bet,
Nežinau, tai apie Žalgirį pakalbėsim kitą savaitę, nes apie Eurolygą kalbėsim. O šiaip tai abu sutinkam, kad tai jie yra favoritai laimėti reguliarųjį sezoną. Jeigu taip, žinai, sakyti pergalėm, kiek 30? Bus 4 ratai, 36 rungtynės, tai... Tai aš turbūt taip ir sakyčiau, kad 30 laimėtų, 6 pralaimėtus po Žalgirį. Tai tu tokioj situacijoje Rytas ir Vuls tikrai tada gali juos gauti. Ne, aš sakau, kad Žalgiris užtikrintai pasiims reguliarųjį sezoną, nes man neatrodo, kad, juk Žalgiris sprendžiamas ne pagal pergalės LKL. Bet šiaip aš tau pritariu, nes prieš tau pasakant 30 pergalių 6 pralaimėjimai, aš tą patį skaičių turėjau galvoje. Tai ties to gal pabaigim apie LKL, dabar greit šokam į pertrauką ir grįšim prie kito didžiojo sporto. Nu tai ką, grįžtam po pertraukėlės ir apie ką dabar kalbėsim, Rafael? Apie futbolą. Ir nuo ko pradėti nori? Nu tai gal nuo to legendinio mūsų Ballon d'Oro? Nu ne mūsų, nes lietuvių ten tikrai nėra buvę ir klausimas ar bus kada, bet galim nuo jo, tik neseniausiai buvo paskelbtas sąrašas tie 30 žaidėjų, kurie pretenduoja laimėti. Na, be abejo, realiai tik keli favoritai, kurie turi realistiškų šansų pasiimti šį puikų trofėjų, kuris pastaraisiais metais priklausė 2 žaidėjams. Ir nežinau, man įdomu būtų ir išgirsti iš tavęs, kurie tavo nuomonė pagrindiniai žaidėjai. Taip, tai aš išsirašiau tokį sąrašiuką, tai jame turiu Vinicijų, jaunesnį be abejo, senai, Judą Bellinghamą, Rodrį, Jamalį ir Hollandą. Mes apie favoritus kalbam, kodėl Jamalis šiandien yra? Nu, aš tiesiog įsirašiau Jamalį. Nes gražus vardas, ne? Ja. Matau, tau patinka jaunesni. Ir be abejo, Erlingą Hollandą. Irgi be abejo, nes mes kalbam apie praėjusią sezoną, tai aš nežinau kodėl, bet... Nes šis sezonas aš kol kas negaliu nieko pridurti, nes įvarčiais po įvarčių, net ir toj pačioj Norvegijai, kurioje atrodo nebūtų taip lengva mušti įvarčius muša. Bet praėjus sezonas, jeigu prisimeni, taip jis laimėjo Premier lygos auksinį batelį, bet 38 įvarčiai per 46 rungtynės ir biški nuvylė po pirmojo sezono Man City. Bet žinai, prieš 2 savaitės mes kalbėjom, kaip jis čia pasieks rekordą, kaip jis čia pasivys Ronaldo ir kaip viskas su juo yra gerai. Tai apie Erlingą Hollandą iš mano pusės tik geri žodžiai. Ir aš net nebejoju, kad jis yra... Gerai, aš norėjau dabar jį pavadinti pagrindiniu favoritu, bet jis toj diskusijoje yra ir... Ne, jis tikrai vienas iš favoritų, nes čia, žinai, toks vardas... Aš tavęs dabar noriu paklausti, kas yra tavo tas numeris 1 dabar galvoju, jeigu reikėtų taip šauti, jeigu būtų prie galvos ginklas padėti. Tai mano irgi Man City žaidėjas, tik tais kitas, tą, kurį tu jau paminėjai. Rodrį, teisingai, nes saugas, kuris, mano nuomonė, įeis į istoriją kaip vienas iš geriausių. Gal jis nebus tokio pat lygio kaip tas legendinis ispanų trejetas Busquetsas, Iniesta ir Xavi, bet jis tikrai įsirašys savo vardą ir žaidėjas, kuris atrodo daro viską ir muša įvarčius, ir gynasi, ir atlikinėja rezultatyvius perdavimus, perima kamuolį, kad labiausiai reikia. Su Man City laimė trofėjus, su Ispanija dabar irgi laimėjo trofėjų. Tai yra reziumė. Pastaraisiais metais jo tokia pilna, kaip kad pasireliai jokį kitą žaidėją. Nes, Bellinghamas su Vinicijum kol kas savo trofėjus tarp nacionalinių komandų negali pasigirti. Bet jie čempionų lygą laimėjo praeitais metais. Ne, aš turiu omeny Angliją ir Braziliją. Anglai, primink, kur baigė. Taip, kad ir kai man būtų liūdna, tada tą mūsų Europos čempionato finalą šią vasarą žiūrėti. Anglai baigė antri. Kažkoks dažavų, juk prieš paskutinę Europos čempionatą irgi baigė antri. Jo, bet, kalbant apie Vinicijų, apskritai, mano nuomonė, tai pervertintas žaidėjas, nes lyginant šį žaidėją su tuo, pavyzdžiui, prieš keletą metų, koks Ronaldo ar tas pats Messi, net ne savo pačiam pykė, bet ne savo pačiais geriausiais metais mušė tiek pat įvarčių, kiek Vinicijus kartu ir įvarčių ir asistų atliko pastarį sezoną. Pastarį sezoną 26 įvarčiai ir 11 asistų. Tai apie ką mes kalbam? Ar tai geriausias žaidėjas pasaulyje? Bet žinai, vis tiek tarp toj diskusijai turėtų būti vis tiek, jisai turi ten būti. Ne, jis turi, nes... Būti paminėtas.
geriausias žaidėjas čempionų lygui, jis jau gavo tą trofėją. Tai faktas, kad jis ten bus, nes ir čempionų lygą pačią laimėjo, ir La lygą laimėjo pačią. Bet, na, kaip sakiau, su Brazilija Copa Amerikai nieko nepadarė, pralaimėjo Urugvajų, jei prisimenu teisingai po baudinių. Ten žaidimas iš viso apgailėtinas buvo, o va tokios žvaigždės, kurios yra geriausi pasaulyje, bet kokią rinktinę turi traukti į aukštumas. Ronaldo ištraukė Portugaliją. Ištraukė. Savo laiku. Savo laiku. Praėjo jo metai, galima yra apie tai užsiminti, kad ir Ronaldo, ir Messi, jų juk nėra šiame sąraše. Jau nėra, nes, žinai, ir amžius daug ką diktuoja, ir šiaip situacija. Nežinau, aš dar labai trumpai liekant ir užbaigiant šitą temą, aš asmeniškai, sakyčiau, norėčiau ir labai svajočiau, kad Judas Bellingamas būtų tas žmogus. Jis geras brandas, jeigu NBA kaip yra tie žaidėjai ant visų, kaip ten, 2K coverių, tai va jis gali būti ant FIFA coverių, ant taip toliau, visų tiesiog brandų, visų rūbų linijų ir veidas. Gerai atrodo tas čia. Tikrai taip. O kas gerai atrodo dar toks Viktoras? Viktoras, aš nežinau, ar vizualiai jis gerai atrodo, bet forma. Viktoras Giokersas, išėjo toks. 12 įvarčių, 9 mačai. Jo, vien šį sezoną. Taip. Ir praeitas sezonas nebuvo ką prastesnis. Kiek aš nepamenu, kiek jis ten tiksliai įvarčių, bet virš 40 tikrai buvo. Ir kur jis žaidžia? Jis juk nežaidžia tarp top 5 lygų. Portugalijos lyga yra arti. Bet... Aš nepamenu, ar tai 7, ar tai 6, bet... Ja. Aš įvardinčiau irgi kaip 6-7 kažkur komandą. Bet taip, sakyčiau, vienas iš tų žaidėjų, kurie stebina labiausiai. Žinai, ir faktas, kad jis pereis kažkur, nes jis jau turėjo vasarą pereit, man nuomonė. Išpirka kiek ten, 85 milijonų. Taip, jei nemeluoja atmintis, taip. Ir labai būtų įdomu jį pamatyti Premier lygoje kaip ir jo bendra šalį Aleksandrį Isaką, kuris irgi jau Premier lygoje yra, kuris neturi tokios geros statistikos, bet žavi ir už tą pačią Švedijos rinktinę, abudu mušė įvarčius per neseniai buvusią nacionalinių rinktinių pertrauką. Bet ir duetas, kuris Švedijos rinktinė, manau, ne tik išės į Europos čempionatą, bet ir į Europos čempionato aukštumas. Čia gal biškį nukrypsiu, jeigu liekant prie klubinio futbolo, tai bet kokiam Manchester United aš su mielu noriu pamatyčiau. Aš kaip Manchester United tikrai vienas iš gerbėjų norėčiau tokį žmogų pamatyti dabar ten. Apie Manchesterį dar pakalbėsim, užsiminsim, bet šiaip jo. Ir ponas Viktoras tikrai... Nereiks sakyti jo pavardės, nes man labai, kaip reikėtų ištarti, Giokeris. Aš nemoku, ne manęs klausimas. Taip. Rašosi Giokeris, bet ne taip tarės. Jo, turbūt ne taip. Paskui gal kitą podcastą galėsim patikti. Pasimokysim. Jo, bet ar turi šitas vyrukas potencialą pasiekti karjerą panašiai į Zlataną Ibrahimovičiaus? Šiaip geras palyginimas, jo. Kitas švedų dievas, taip sakykime, dievų. Tenas jau, kaip pats jis yra pasivadinęs dievas jau tiesiog to žodžio prasme. Nežinau, ar futbole tai buvo, nes tikrai nuostabus ir vienas geriausių visų laikų žaidėjų ir puolėjų Zlatanas buvo. Ir sakyčiau, Viktorui Giokersui biškį jau vėloka, nes nepamenu kiek metų, 25 ar 26 nemeluoja atmintis. Tai jis biškį senesnis, kai Zlatanas jau žaidė geriausiose Italijos klubuose, bet jis tikrai turi potencialą šitam nuveikti Premier lygoje, ką Zlatanas padarė. Šibėje Zlatanas MU irgi žaidė. Galbūt pereis net ir į kokį Italijos klubą, kur man atrodo tiktų, nes jis ir toks ganėtinai modernus žaidėjas, jis ir kūrė ir atlieka vieną kitą rezultatyvų perdavimą, bet tuo pačiu ir aukštas ir pavojingas baudos aikštelė. Tai vat lėtam ir tuo pačiu, kaip čia, atsargesniam Premier lygos futbolui labai tiks. Aš net nebijoju, tu čia padarai man tokią paskaitėlę, labai daug papasakai apie šitą žaidėją, tai dėl to man labai faina, bet ką dar galim paminėti apie Endriko įvartį gal, debiutą?
Debiutą čempionų lygoje. Nu. Koks debiutas, na. Įvartis geras, įvartis paskutinę minutę. Ir visų pirma, kalbant apie charizmą, tai pats ponas charizma, jis ir taip atrodo, 18 metais, aš prisimenu, žiūrėjau dar tas rungtynės, kai paskutinę minutę iš kiekvieno krašto 2 brangiausi puolėjai pasaulyje, tai yra Mbappé ir Vinicius, ne vienam nepasuoja, pas muša iš kiek ten 30 jardų, pelno puikų įvartį ir taip, žinai, tokių žmonių su tokia charizma Lietuvoje norėčiau daugiau. Vat ypač Tai net ir tam pačiam krepšinį. Tam pačiam krepšinį irgi dabar to trūksta. Tai va, įvartis tikrai įspūdingas ir kalbant apie Endriką, galim pakalbėti ir apie pravardės žaidėjus. Pravardės, jo, pasiaiškim nebloga pavardė. O tu žinai, iš kur įkilas? Vat žinok, kilmės tikrai nepasakysiu. Nes įdomi, tenais biški yra Bobby Charltonas, nežinau ar girdėtas, legendinės anglų žaidėjas, vienas geriausiai, ne pats geriausias anglų futbolininkas. Ir jis žaidė 1960-aisiais. O Endrikas įvardijo kaip savo mėgstamiausią žaidėją. Tik klausimas, ar jis matė jį žaidžiant, nu bet... Dėl to ir prilipo šis vardas. Faktas. Bet, na, jeigu iš ties, kokia tau būtų geriausia? Pavyzdžiui, iš futbolininkų nesu gal net tiek įsigilinęs, bet viskas, kas eina apie pravardę sportininkų, man asocijuojasi su NBA. Legendinės Dr. J. Taip. Na, wow. Man tas pats Magicas Johnsonas. Magic Johnson. Žinai, aš iš pradžių galvojau, kad tai jo tikras vardas, kol per vieną interviu neišgirdau, kad jis sakė, kad tai ne, tai tiesiog pravardė. Ir mano iš šių laikų, na, aišku, mėgstamiausias mano krepšininkas šiuo metu Kawhi Karalius. Kawhi Leonardas Deklo. O, matai, Karalius Jamesas, jam tinka puikiai šitą pravardė, bet man jinai per daug paprasta. Ne, nu jo, nekūrybinga, bet sutinku, tinka. Man tas pats šefas Kari, ir sąskambis yra, ir puikiai atspindi, ką jis daro aikštelėje. Bet nenukrypkim nuo temos, kalbam apie futbolą. Čia biški nukrypom. Gal dabar apie Man United pakankamai. Nu, gali. Ir yra pakankamai ką aptarti. Yra ką aptarti. Praeitam podcast'e mes apie juos kalbėjom iš labai neigiamos pusės, kai jie Liverpooliui praleido 3 įvarčius namuose. O dabar ką padarė? Dabar jie įmė per 2 mačus 10 įvarčių. Per 2 mačus 10 įvarčių. Žinai, aš nežinau, kada jie paskutinį kartą laimėjo 7 įvarčių persvarą. Bet kokiam turnyre. FA taurė tai be abejo ten pirmieji raundai, bet 7 įvarčių persvarą, nu čia kažkas tokio. Tipo, ir visi jaunieji žaidėjai muša, ir net tas pats Markusas Rashfordas, kuris jau vis dar jaunas, bet atrodo visų nurašytas ir jau labiau... Aš tikėjau ir tikėsiu Markusu Rashfordu. Aš tau praeitą sezoną jau apie jį kalbėjau realiai po kiekvienų Manchester United rungtynių ir sakydavau, kaip jis parodys, kas jis per vienas yra. Na ir šiose paskutinės rungtynės ir parodė, kiek aš nepamenu, gali patikslinti 1 ar tai 2 įvarčiai. Čia mes kalbam apie FA taurę. Jo, nes Premier lygos, man atrodo, dar nepelnai ten įvarčio. Jo. Bet turėtų būti tam laiko, nes pas United yra kitų jaunų žaidėjų, kurie po truputį visas skleidinė, kaip pasakysi, pakalbėsiu plačiau apie juos. Žinok, dabar nerandu, bet jo, kiek pats pamenu, berods 2 įvarčiai. Bet kokia atveju atsidarė sezono statistika ir Alejandro Garnacho, apie šitą žaidėją noriu pakalbėti. Tu kaip United fanas turi jį žinoti. Taip, aš jį žinau, bet... Ne, šiaip aš matai, aš apie tas asmenybės galiu kalbėti kiek noriu, bet aš šiaip noriu pasidžiaugti už klubą ir aš labai tikiuosi, kad Premier lygoje mes finišuosim solidžioje pozicijoje ir kitais metais galėsim mėgautis čempionų lygą. O čia yra mano svajonė. Aš tikiu, kad tai tavo svajonė, bet gal jie ir išsipildys. Aš manau, žinai. Dar labai mažas tarpas vertinti, aišku, jie tikrai nėra favoritai ten atsidurti, bet aš noriu. Šios rungtynės parodo, kad jie gali pelnyti tos įvarčius, kad jie gali laimėti, bet žinai, man to pačiu kyla įspūdis, kad viskas realiai nuo trenerio priklauso. Nes Erikas ten Hagas su Ajaxu įrodė, kad gali, net kai nėra didelių skambių pirkinių, o tiesiog iš jaunimo atėjo žaidėjai, kurie tai be abejo superiniai talentai. Bet net ir dabar, juk United'is turi tų talentų.
Turi tų gerų žaidėjų. Ne, ta prasme, viskas yra gerai, tų žaidėjų yra. Tipo, nėra taip, kad United neturi, pavyzdžiui, šiaip aukšto lygio žaidėjų ir dėl to jiems yra sunku žaisti. Ne, jie turi žaidėjų ir jie gali tą rezultatą rodyti. Ir mes dabar buvo tokia bangelė, pažiūrėsim, kas bus. Kaip ilgai išsilaikys tas pakilimas. Rytoj su Crystal Palace žais išvykai. Tai turbūt 3-0 kažkieno naudai. Nežinau kieno, bet turbūt 3-0 kažkurios komandos. Tai apie United tiek, dabar gal apie ispanų klubus pakalbam, jau užsiminėm apie Mbappé, Endriką, bet galim bendrai apie Realą, kaip jie sunkiai tos įvarčius pelno, arba galima sakyti net nepelno, kitais būdais laimi rungtynės, baudiniais. Jo, mes turim vieną gerą kolegą, kuris pasakytų, kad čia jau ne patys Realo žaidėjai, o teisėjai jiems uždirba tas pergalės. Na, aš nebūsiu toks kritiškas, bet, pasakysiu, kad jo, Realas neįtikina, niekiek. Vat, mano legendinė frazė, tarp kitko. Nes mes jau kelintą podcastą, kiek kalbam apie Realą, dažnai labiau iš blogosios. Skeptiškai, tikrai skeptiškai. Skeptiškai, nes ir La Lygoj nieko įspūdingo. Mbappé pagaliau pradėjo mušti, kad bent kažkokius įvarčius. Tu iš tokio žaidėjo jau turi tikėtis, kad jis pradės mušti. Taip, jau po kokias pertraukas. Dabar ale 5 įvarčiai per 7 mačus, tai tipo nebloga statistika, po to be abejo daugiau tikisi iš jo. Ne, bet iš principo iš Realo reikia tikėtis netokios išvartos pergalės prieš Stuttgartą, kaip kad buvo Čempionų lygoje 3-1 ir realiai tik neatsilikinėjo lygiosiam žaidė 1-1 ten iki 80 minutės ar kažkas tokio, jau nepamenu, kol Rudigeris po kampinio nepelnė įvarčio. Gynėjas vėlgi po Modričiaus perdavimo, po standartinės situacijos Realas muša įvartį. Taip. Neįtikinamas žaidimas. Ir tas pats Mbappé įvartis, taip tenais galima kalbėti, kad saugai neblogai sužaidė, bet irgi buvo iš kelių metrų įmuštas. Nieko įspūdingo ir, Endriko įvartį mes jau aptarėm. Aptarėm, jau. Puikus įvartis. Bet nežinau, ko tu tikėsi, nes La Lygoje jie tipo, kaip ir sakai, 2 baudiniai, abudu vieninteliai įvarčiai prieš Real Sociedadą praėjusį savaitgalį. Tik jie ir atnešė tą pergalę ispanų čempionams, bet ar jie liks ispanų čempionai? Čia yra didžiausias klausimas, nes Barcelona, aišku, irgi dabar šią dieną apie Barceloną galim kalbėti irgi iš tokių liūdnesnių pozicijų, nes irgi šiek tiek beviltiškai jie praleido tą raudoną kortelę prieš Monaką. Ir žinai, man toks biškį dažavau, kai jie praėjusį sezoną su Paryžiaus Saint-Germain žaidė. Ir irgi, ten tiesa namuose dabar išvykai, bet irgi prieš prancūzų klubą praleido tą raudoną kortelę ir, sugriuvo, tiesiog sugriuvo. Tik tai šiandien dar silpnesnė komanda, Monako. Nespindi net toj pačioj Prancūzijos lygoj, tenais nieko ypatingai. Visiška vidutiniokų komanda ir Barcelona šiek tiek vakarykštėm rungtynėm įrodė, kad jie vis dar turi tą praeito sezono atspalvį, kai irgi Čempionų lygoje turėdavo daug sunkių rungtynių, labai sunkių ir pralaimėdavo, dar prastesnio lygio klubams. Tai kartais ir taip, nes apskritai Čempionų lygoje, atrodo nutolo nuo Barcelonas, nes kaip jie ten buvo per pastarosius 10 metų ne vieno titulo, prieš tai per 10 metų 4 titulai Čempionų lygoje. Tai klausimas, kada šitą sausrą pasibaigs. Man net įdomu, gal Vilniaus stadioną pastatys greičiau, nei kad Barça laimės Čempionų lygą. Aš labai norėčiau tikėtis, kad tai bus. Bet žinant Vilniaus problemas, tai... Bet žinant ir Barsos problemas, kuri gali laimėti La Lygą, tenais, vien pergalės, 5 iš 5, ne vienų lygių. Aš duočiau tikėjimą stadionui. Žinai, man kažkaip irgi atrodo. Ja. Bet šiaip apie Barsą galim kalbėti geriau, ypač La Lygos kontekste. 15 taškų, pirmos 5 rungtynės, viskas labai gražu ir Valjadolidas 7-0 buvo nugalėtas. Prieš tą pačią Žironą 4-1, komandai, kurie buvo tarp top 4 praėjusį sezoną, taip silpnėjom biškį, bet... Tai sakyčiau, tos vakarykštės rungtynės prieš Monaką buvo toks malonus, visiškai nemalonus nustebinimas,
Na, man galbūt malonus, nes prisipažįstu, kad nėra Barcelona mano mėgstamiausia komanda futbole. Ja, bet aš irgi pritariu šią nuomonę. Jo, nesu jos favoritas. Sakyčiau, didžiausias fanas. Taip. Sakyčiau, kad Barcelona vis tiek, lyginant su Realu, sezoną geriau pradėjo. La lygos kontekste tu nieko jiems negali prikeisti. Žinai, jeigu atmetus tą paskutinį mačą, tu net nelabai gali lyginti šių komandų. Nes Realas turi rimtesnių problemų. Pas jūs tiesiog žaidimas nesikliuoja. Tiesiog nesikliuoja žaidimas. Reikia pripažinti, kad čia realiai yra Ancelotti futbolas toks yra, nes ir praėjusią sezoną jie neatrodė kaip tenais visus triuškinantį komandą, jie tiesiog laimėdavo. Ir to pakako galiausiai, kad pasimtų La Lygos titulą užtikrintai, man kažkodėl atrodo, kad net ir šį sezoną po to ir tie pagrindiniai puoliai įsivažiuos ir pelnys savo įvarčius ir išvargstas 1-0 ir 2-0 pergalės ir galų galę titulas atiteks Madrido komandai. Tai va aš norėjau dabar tavęs paklausti, bet tu jau atsakėjai savo klausimą, kas tavo nuomonė laimės. At aš tavęs paklausiu. Žinok, aš prieš sezoną būčiau sakęs, kad nebijotinai Madrido Realas laimės, bet dabar aš... Linkėsi katalonus? Linkęs tikėti katalonais. O gal kitų Madrido klubų? Kitas Madrido klubas, nežinau, žinok. Ja, apie galimam čempionų lygai pakalbėti, kaip jiems sekėsi. Taip, 2-1 pergalė prieš normalų klubą namuose, Leipzigas nusileido jiems. Kaip ir normaliai, bet žinai, La lygoj vis tiek... Aš labai norėčiau pamatyti, kaip jie laimi La lygą, pavyzdžiui, šį sezoną, bet... Aš norėčiau vien dėl Griezmanno pamatyti. Taip, aš žinau, kad tu labai simpatizuoji šitą. Taip, čia jau ne pirmą podcastą apie jį kalbam, tai... Nežinau, bet tu jaučiu, žinai, dabar 4 podcastas ir 4 podcast'e išėlės jis buvo paminėtas Griezmanno. Taip, kad Diego Simeone vis mažiau pasitikė. Nors pastarėjai 2 mačai, 2 įvarčiai iš Griezmanno pusės, jis atnešė abu 2 kartus pergalę savo klubui, kai jie žaidė. Nežinau, realiai turbūt apie ispanų grandus tiek. Lauksim kitų savaičių, kitų mačų, nes dabar... Man žinai, kas patinka, kad čempionų lygą dabar matom nebe 2, o 3 dienas išėlės. Taip. Čia aš nežinau, kaip ten bus Europos lyga ir konferencijų lyga, mes jos nematėm. Pasidomėjau, dar reikės pasidomėti, bet tas dalykas tikrai tenka. Bet vis tiek mes koncentruosimės į čempionų lygą. Jo, tai ir kitą savaitę turbūt dar kažkiek užmėsim akį. Pala, kitą savaitę žaidžia čempionų lygą. Aš nežinau. Ne, žais dar kitą savaitę, kas 2 savaitės. Tai po su Eurolyga. Kitą podcastą apie Eurolygą pašnekėsim. Ir dabar šokam į trumpą pertrauką ir į paskutinę podcast'o dalį grįšim. Tai 1, 2, 3 ir mes vėl čia. Tai ką, grįžtam į paskutinę 3 šitą podcast'o dalį ir vis dar kalbėsim apie futbolą. Tai ką, į Prancūziją keliamės turbūt. Jo, gal net ne į pačią Prancūziją, gal labiau apie Paryžių pakalbėkime, kas ten. Tai, mielas draugė, Paryžius nėra Prancūzija? Aš sukonkretinu. Aš, žinai, neabstraktus žmogus, man reikia tiksliai. Juk dėl to studijuoju tiksliausias mokslas. Taip. Ja, bet, kas Paryžium, kas ten? Tu sakai tiksliausias mokslas, aš studijuoju socialinius politikos mokslus, tai man labiau svarbu tokie dalykai kaip geografija. Tai gerai, o kas Paryžiui? Paryžiaus Saint-Germainas ir kaip jisai atrodo, kaip netikėtai gerai ir užtikrintai, ypač vietiniai pirmoji lygoje. Ten daugiau nei užtikrintai. Ir visiškai klausimų nekelia. Man atrodo, 16 įvarčių per pirmus 4 mačus, be abejo, vien tik pergalės. Net ir, nepamenu, kokie varžovai paskutinį raundą įveikti, bet pamenu, kad vieni iš geresnių prancūzų. Su Brestu jie žaidė. Brestas, juk praėjusią sezoną 2 liko, Lylis, visada gerai žaidžia Prancūzijai. Nežinau, man, žinai, gal net tiek noriu kalbėti apie Paryžiaus PSG rezultatus, kiek apie... Ateitį turbūt. Apie pačią ateitį, nes, atrodo, medija dėmesio jau nebeskiria, kai Mbappé išėjo. Tai, žinai, būtų keista, jei labai daug skirtų tiek padėmesio. Ne, faktas jo, kad tai aiškiai geriausias žaidėjas ir, iš dabartinių žaidimų ir populiariausias, jeigu ten atmetant Ronaldo su Mesiu.
už tą patį Haalandai, Mbappé jau gerokai populiaresnis, gal tik Bellingiamas arti jo stovi. Bet gaila atvirai, žinai, kad tiek daug pinigai lemia. Nes aš girdėjęs, kad ir daug kas atsisako Prancūzijos lygos prenumeratų, kad neįtraukia į televiziją, kad broadcasteriai mažiau nori imti šią lygą į savo sąrašą. Nes iš tų pačių klubų, žinai, taip, realiai prancūzų lyga būdavo nebent įdomu pažiūrėti vien dėl to PSG ir Mbappės fenomeno, ypač užsienio futbolo fanų. O dabar, kai Mbappės nebėra, tai nežinau, man tai nėra kažkuo patrauklesnis produktas negu kokia Portugalijos ar Olandijos lyga. Jo, aš gal būtų asmeniškai simpatizuoju Prancūzijai, tiesiog ir pačiam Paryžiui, bet... O kaip yra, tu man gali gal daugiau papasakot, kaip su jaunimo sistema? Ar jie užsiaugina patys talentų pakankamai? Na, jie juk niekada nepasižymėjo tokių kaip kataloniškų Barcelonos ar amsterdamiškų Ajaxo jaunimų. Yra keletas gerų žaidėjų, keletą nepasisekusių jaunuolių jie atidavė kitiems prancūzų klubams, bet toks pat kaip Warner Zairas Emery, 18-metis, kuris jau prieš porą metų žaidė Čempionų lygos atkrintamasiose kaip pagrindinis PSG saugas ir vienas iš tų pagrindinių, nes buvo startinė sudėti prieš Bayerną. Tai dabar taip, toks žaidėjas tikrai išaugęs, yra ten dar keletą, kurie yra kaip priskaitomi jaunuoliams, bet žinai, kol valdo Kataras, PSG tol jie visą laiką pinigų ir tų daugiau mažiau gerų žaidėjų turės. Tai klausimas, ar turės tokio lygio žaidėjas kaip kad Mbappé. Nes, Dembélé be abejo geras žaidėjas. Dembélé, taip. Paskutinis mačas tikrai neblogas, su porą įvarčių baigė rungtynės. Ir šiaip jie dar Čempionų lygoj Žironą nugalėjo antradienį. Jo, tiesa, 1-0 pasiėmė, ten po įvarčio į savus vartus Vartingas įsimušė. Vieną iš paskutinių minučių, bet nežinau, žinai, man kilo toks klausimas, kiek iš principo Prancūzijos lyga dar bus populiari ir ar ji bus tokia pat populiari, kaip kad buvo pasaraisiais metais. Būtent, žinai, aš dar paimčiau krepšinio pavyzdį. Krepšinį ir futbolę prancūzai tikrai visada būna aukštam lygiai, ypač nacionalinių rinkimų lygių, bet tiek prancūzų krepšinio čempionatas nėra visiškai elitinis, sakyčiau, nėra Ispanijos ar ten Italijos lyga. O pirma lyga irgi, mes jau ją taip nebežiūrim dabar, iš vis po Mbappės, tai... Tiesiog... Taip ir net kartais nesinori sakyti top 5 lyga. Tiesiog... Teoriškai jinai yra. Teoriškai yra, bet nori sakyti labiau, kad yra top 4 lygos ir tada Prancūzijos lyga. Kad biškai klasifikuoti atskirai. Ir dar, žinai, prie Prancūzijos yra labai arti Vokietija. Ir kai kalbam apie Vokietiją futbolo kontekste, ypač klubinio, norisi pradžioj kalbėti apie Müncheno Bayerną. Apie Müncheno Bayerną. Tai... Aš kaip suprantu, jau biškai perini prie klubo su gera ateitim. Su gera ateitim, tai va čia iš tos pozityvios pusės galim kalbėti. Tai gerai, tai skelk, ką jie padarė per pastarąją savaitę? Ką jie padarė per pastarąją savaitę? Tu ten buvai suskaičiavęs 15 įvarčių per 2 mačus. Taip, tai wow. Realiai, aš te pamenu, kada paskutinį kartą mačiau. 6-1 prieš, jau neprisiminsiu, kurį, vienas silpnesnių Vokietijos klubų išvykoje. Jo, prieš Kylo Holšteiną. Skambus vardas. Ir žinoma prieš Dinamo, Zagrebo Dinamo. Va čia nais jau žinoma, tai vardas. Taip, 9-2, 6 rekordas Čempionų lygos. Šiaip per mačą 11 įvarčių. Tai, wow. Ne, tai realiai nematyta Čempionų lygui, net tie patys 9 įvarčiai iš Bayerno nematyti. Kas kiščiausiai, jie per antrą kėlinį sumušė 6 įvarčius, kai realiai jau turėdami persvarą po pirmojo kėlinio galėjo pristabdyti biškį. Bet nesustojo. Keinas išėjo su pokeriu 4 įvarčiais. Beje, su hat-tricku buvo Bundeslygos tame 6-1 pergalingame mače. Tai įspūdingas Keinas ir įspūdingas Bayernas. Jo, ir šiaip, pavyzdžiui, statistika, sudedant smūgius link vartų ir į vartų plotą 50 smūgių.
Wow. Jo. Čia sunku ką ir pridurti, tiesiog girdėti tokius skaičius ir lieki vos neapalpęs. Nes, kai pagalvoju, realiai Bayerno potencialas neribotas. Treneris jaunas Vincentas kompanija atėjo iš Burnley kaip ir visiškai apie nieką klubo, kuris iškrito į Championshipą, Anglijos antrą divizioną, bet jaunas žaidėjas, kuris buvo Man Cityje treniruojamas Pepo Guardiolos, galimai tai ir pasako, kodėl Bayernas turi tokias geras perspektyvas, nes žaidėjų, kupėta gerų. Tas pats prancūzas Mišelis Olise. Olise ir žinoma, tiesiog aš kaip didelis Harry Kane'o fanas galiu pasakyti. Ir Anglija, ir Bayernas, suprantam. Taip, tai supranti, tiesiog kur yra Kane'as, ten aš tiesiog žiūriu. Nors keista, kai žaidė Tottenhame, tai nepasmėgsimas. Man, jo, bet šiaip aš labiau Harry Kane'o, aišku, pagrindė dėl Anglijos rinktinės įsimenu ir jo, dabar aš noriu biškį paskaičiuoti tos įvarčius, kiek kas sumušė jų. Jo, ir Olise, ir Kane'as, ir Guerrero pasižymėjo. Kane'as per mačą įmušė 4 įvarčius. 4, tai Čempionų lyga 4. Wow. Tai, pradėjo taip, kaip ir visi praėjus sezoną žaidė, ten virš 40 įvarčių, tai, kaip Lewandowskis beveik savo pykiniais metais Bayerne. Ir kas įdomu, realiai, čia 2 puolėjai, kurie gali mušti įvarčius, ir jų yra dar daugiau. Tas pats Musiala, jaunasis vokietis, tas pats Gnabry, jau ne jaunas, bet vis tiek dar galintis mušti įvarčius. Mülleris, nepamirštam jo, kad ir jau veteranas tikras Vokietijos rinktiniai baigė karjerą. Gali ir vieną kitą rezultatyvų perdavimą bei įvartį pelnyti. Kai yra Tomas Mülleris tavo komandai, tu gali būti ramus tam tikrose situacijose. Kai bus sunkus momentai, tu jį nuo keitimų išleisi ir jisai tau gali pakeisti rungtynės. Vis dar. Vis dar gali. Man atrodo, kiek 34, tai 35 metų. 35 berods, galiu patikslinti. Ir šiaip, žinai, apie Bayerną pakalbėjom ir dabar vien apie Bundesligą noriu kalbėti ir ką aš dabar matau. Tai, kad iš Leverkusenė tas titulas nebebus daugiau negu metus. Daugiau negu metus, ja. Galima ginčytis, žinai, Leverkusenas, kad ir atsilieka ir pelnė beveik 2 mažiau įvarčių per tos 2 mačus. Jie vis tiek pelnė 8 įvarčius, abu 2 mačiais 4 įvarčiais, daugiau nei užtikrintos pergalės ir Bundeslygoje, ir Čempionų lygoje. Jo, čia geras kampas, kad jie irgi atrodo įspūdingai. Tiesiog Bayernas atrodė kosmiškai. Taip, bet mes visi žinom, kad ta kosminė forma dažniausiai nutrūksta. Jo. Žinai, man atrodo, kai susitiks šie 2 klubai, čia galimai ir bus sezono mačai, kai jie žais Bundesliga, gal net ir čia Europoje. Čia nesakyčiau toks netgi derbis, apie derbius dar pakalbėsim. Apie derbius pakalbėsim. Toks brestantis derbis. Brestantis, galimai naujas derbis. Pavadinimai panašus klubų. Sąskaitos yra, ja. Tipo, kas poetas, tas lengvai surimuos. Jo, ką žinau, galim dar pakalbėjom apie United, gal grįžtam vėl į Angliją, dar apie Liverpoolį galim pakalbėti, kaip ten ne iš gerosios pusės reikalai. Jo, žinai, čia toks labai įdomus paradoksas, kad praėjusį kartą, kai kalbėjom Liverpoolį, gyrėm United atvirkščiai. O dabar visiškai pasikeitė vietomis. Apsisuko 180 laipsnių. Bet žinai, man atrodo, mes kažką tokio ir prognozavom, kalbėdami apie jų galimybės laimėti Premier lygą ir Čempionų lygą, kad nežinai, ko tikėtis, nes komanda, kuri turi gerų žaidėjus, bet treneris naujas. Ir mes kaip išsiaiškinom, tai... Ir žinai, kad ir neįvyko pokyčių žaidėjų tarpe, bet treneris, vien tai, kad pasikeitė treneris, labai keičia situaciją. Žinai, aš negaliu pakalbėti kaip futbolo ekspertas, sakyti, ar sistema kažko pasikeitė, ten turbūt taip, jo, kad ar ten kiti deriniai irgi turbūt jo, bet nėra to stabilumo, ne kiek. Jie pralaimėjo Premier lygoje namuose Nottinghamui. Nottinghamui 0-1. Virgilas van Dijkas žaidė ir prieš tai jis namuose 2 kartus buvo pralaimėjęs su Liverpooliu Premier lygoje namuose. Bet žinai, iš kitos pusės, sakyčiau, labiausiai tinka žodis nestabilumas. Nes šią savaitę Milane vyko rungtynės. Taip, Milane. 3-1 eis į Milaną pasiguldė. Tai žinai, klubas irgi, kuris praėjus sezoną
užėmė antrą vietą seriją, tipo turėtų būti geras, žinoma, čia pakalbėsime apie italų reikalus, taip. Kaip ten trūksta tos startinės jėgos, pavyzdžiui, visiškų grandų elitinių klubų. Ja. Šiaip apie tai galim ir pakalbėti. Galim pakalbėti. Šokam iškart gal tada. Kaip, mes buvom pasirašę temą, kad pakalbėsime apie seriją A ir tai, kaip ten trūksta ir, sakyčiau, Milano Interas irgi jau nebėra kažkoks visiškas grandas. Žinai, tai yra ryškus klubas šiuo metu, net ir Europos kontekste. Ja. Pavyzdžiui, praeitą sezoną iš jų visai nemažai tikėjomės. Taip. Aš tikėjausi, nesitikėjau ir mane labai nuvylė tas pralaimėjimas Atletikui. Kur atrodė jau turi būti, nes Interas buvo savo pikiniai formai serijoje, jie ten laimėjo absoliučiai vos ne kiekvieną mačą tuo metu. Dabar jie net serijoje nesugeba laimėti, ten 2 lygiosios, 2 pergalės. Taip, buvo techninė nesklandumų, bet viskas gerai, tęsėm mūsų podcastą, kalbėjom apie AC Milaną, jie yra šiuo metu 10 serija A. Ja. Ir jie pralaimėjo, kaip ir minėjom. Jie pralaimėjo Liverpoolį namuose, bet praėjusį mačą, kai žaidė seriją, 4-0 pergalės. Taip, tai čia tokie, žinai, mes kalbam, kad Liverpoolis labai nestabilus, pralaimėjo Nottinghamui, bet laimėjo Čempionų lygoj prieš AC Milaną, o AC Milanas priešingai nei Čempionų lygoj paskutinį mačą sužaidė tikrai neblogai prieš Veneciją, 4-0 užtikrintą pergalę. Tai tokie, žinai, tokie bangavimai nuo dangaus iki pragaro pažymių. Jo, ir čia ir tame esmė, Milano klubai ne vieninteliai, kurie taip štai buvo. Galim pakalbėti apie tą pačią Romą. Žinai, kas atsitiko su Neapoliu, nes aš Neapoliu iš vis kažkaip visai... Ne, jie po pirmojo katastrofinio mačo su Verona, jie turi 3 pergalės seriją ir dabar Jie turi 3 pergalės, bet šiaip kažkaip dar mes prieš kokius 4 metus laikėm tai vos ne grandų kažkokiu elitiniu, bet jis taip kažkur dingsta, atsiranda. Praeitą sezoną irgi nieko įspūdingo jie nepadarė. Visiškai nieko jie nepadarė. Realiai buvo vidury lentelės serija ir po laimėto titulo, įspūdingai laimėto titulo, net tai geriausias žaidėjas pats Viktoras Osimhen, kuris beje išėjo į Turkiją, paliko į Italijos klubą. Ten kaip ir aišku, žinai, pasikeitė treneris, atėjo legendinis Karlosas, pamiršau vardą, primink vardą dabar užkrito, bet aš žinau, kad tikrai legendinis tavo treneris Chelsea buvęs ir su Chelsea laimėjęs Premier lygos titulą. Bet tai įdomu bus stebėti, kaip Neapolai seksis. Vis tiek Europoje jie neturės to krūvio. Tikrai nepamenu, ar jie pateko kažkur, ar jie iš vis nežais. Bet irgi, žinok, negaliu pasakyti. Jo, Neapolis ir dar apie Juventusą norėjau pasakyti. Atrodė ta komanda, kuri gali visai užtikrintai būti tarp lyderių serija A, bet irgi tos porą lygiųjų dabar. Tai į lygiosios tai... Su Roma, tarkim, viskas tvarkoja. Taip, tipo ant popieriaus apylygės komandos. Pavyzdžiui, praeitą savaitę dar buvau įsijungęs rungtynės prieš Empolį, tai tragiškai atrodė Juventusas. Apie nieką, 0 įvarčio. Realiai, biški primena iš principo praėjusius sezonus po Ronaldo išėjimo, kai tas įvarčių stygis tikrai jaučiasi. Taip pat ir šią savaitę Čempionų lygoj vėlgi ne vieno įvarčio lygiosiam sužaistas, nepamenu kokių klubų, bet tai toli gražu ne didysis futbolo klubas, o iš tų ne pačių ryškiausių šalių buvo. Tai prarasti vėlgi taškai, nes tokį mačą Juventusas turėtų laimėti ir senais laikais laimėdavo. Tai žinai, tas sąrašas su klumbančių klubų yra ganėtinai platus ir tai, kad Italijos ir ją pirmauja Udinezė, daug ką pasako. Labai daug ką pasako. Žinai, kalbėjom taip, kad italų rinktinė pasidarė labai vidutinio lygio. Tai sakyčiau, serija A irgi kažkas panašaus. Darosi, pavyzdžiui, žinai, priskirkim Italijos rinktinės žaidėjų klubą ir tiesiog labai daug vidutiniokų vienoj sudėtyje. Taip, ten realiai tokių ryškių žvaigždžių nėra kaip... realiai primena pasažai situaciją, tiesiog Italijoje futbolas gerokai populiaresnis. Tai tiesiog overall bendrai paėmus stipresni yra Italijos klubai, bet jie neturi skirtinių žaidėjų ir skirtinių žvaigždžių. Jie
realiai net praranda tuos žaidėjus, nes jie išeina, nu, vėlgi noriu paminėti tą patį Viktorą Osimheną, kuris išėjo į Turkiją, nu, tipo, net ne į kažkokį rimtą klubą, bet tiesiog į Turkiją, kad tik nežaisų Neapolį. Jo, ir buvai paminėjęs, tai Carlo Ancelotti. Mes kalbėjom apie Carlo Ancelotti. Wow. Gerai, kad priminė. Jo, ir ką, turim turbūt paskutinę temą, apie derbius pakalbėsim ir viskas kilo šitą idėją pakalbėti apie derbius futbolo iš to, tu buvai iškėlęs klausimą, ar Arsenalas ir Tottenhamas šitų klubų akistata yra laikoma derbiu, berods toks matau. Jo, nes jie juk žaidė pastarąjį savaitgalį tarpusavio mačą, na, derbi, 0-1 jį laimėjo Arsenalas ir tas mačas nerealiai apie nieką. Aš mačiau ne vieną video socialinėse tinkluose, kai tiesiog ir būtent klausia, o tai šis Londono mačas ar iš principo derbis dar? Jo, bet aš sakyčiau, kad Tottenhamas ir Arsenalas nėra tas pagrindinis, nes Londone labai daug derbių yra. Na, jo, bet aš sakyčiau, tas Londono, tas tikrasis galbūt yra Chelsea prieš Arsenalą, nes tokie vis tiek, sakyčiau, gal net žinomiausi klubai. Iš Londono turbūt, jo. Didžiausi. Istoriškai didžiausi, nes, na, Tottenhamas žinom, kaip su trofėjas draugauja. Ar nedraugauja. Bet. Jo, ir čia mums kyla techninės problemos, toliau tęsiam, viskas gerai. Bet galim pakalbėti ir apie tą patį Chelsea ir Arsenalo derbį, nes Chelsea dabar tikrai ne formai, Arsenalas jo gan formai, bet jo pastaraisiais metais kažkaip tarsi apsikeitė formą, nes Arsenalas buvo šlumbavęs, dabar iškyla vėl į Anglijos topą visiškai. Chelsea prieškai, dabar vidury Premier Lygos sėdi, ten jis kartais pasiima vieną kitą pergalę, kaip kad praėjusį savaitgalį 1-0 kažkaip išvargo pergalę. Bet to pačiu po to gali ir pralaimėti tiem patiem vidutiniokam, praėjusiais metais irgi nieko ypatingo nepademonstravo. Tai jo. Irgi toks derbis, ne visai derbis. Galim dabar apibrėžti, kas yra tas derbis. Vat kas tau iškart, kai kyla žodis derbis. Aišku, man Rytas Žalgiris, bet čia, žinai, ne ta tema. Ja, čia, taip. Bet šiaip sakyčiau, toks geriausiai pavyzdys turbūt yra Barça Realas, pavyzdžiui. Man, žinai, derbis tai... Tas El Clasico, kaip žinai, kyla tas terminas, tai čia yra iškart Barça Realas. Man derbis yra tai, kai tu įsijungi rungtynės ir tu nežinai, kas laimės, kurį komandą, kad tu istoriškai žinai, kad jos abidvi pajėgios rungti vieną kitą, tu žinai, kad atmosfera bus išskirtinė, tu žinai, kad tu įsiminsi tos rungtynės ir kad abidvi komandos yra vienos geriausios. O aš trumpai sakant, turbūt taip apibūdinčiau derbio sąvoką. Taip. Nes galima paminėti tą patį Casablancos derbį. Na, ne viena iš komandų nebūtų nei Vedadas, nei Raža, Raja, ar taip Raža, nebūtų įdomios ar patrauklios, ar pajėgiais įveikti, pavyzdžiui, tą patį Madrido Realą. Nu, bet matai, čia net nelyginam, nes čia yra Maroko kontekste, Afrikos kontekste. Bet tai, aš tą ir noriu pasakyti, kad tai tikras derbis. Ten yra tikras derbis, viskas tvarkoj ir Marokė tai yra dideli klubai vis tiek. Taip. Tai jo, sakyčiau, pagrindinis kriterijus yra, kad tie klubai būtų geri, istoriškai turėtų daug pasiekimų, trofėjų ir tiesiog taip ir gimsta derbiai. Ten dažniausiai, labai dažnai būna vieno miesto komandos, jeigu yra dvi stiprios vieno miesto komandos, tai ten irgi bus derbis, tai Atletikas su Realu irgi gali. Na, kaip ir derbis, tik netoks įsimintinas. Jo, vat ką aš galėčiau, išrinkau tokių porą, ne porą, tikrai ne porą, visai nemažai pavyzdžių. Tai pavyzdžiui, mūsų kaimynai Lenkai turi Legiją prieš Lechą Poznanės. Šitas geras, nesitikėjau, kad tu pakreipsi į Lenkiją, bet... Jo, sakyčiau, ten yra tikras derbis. O čia toks irgi reiktų nueiti pamatyti rungtynės, nes aš kaip, per daug nesidomiu Lenkijos lygą, tai net nežinau, ar jie iš to pačio miesto, bet... Poznanė ir Varšuva, tai ne. Tai jo, bet... aš tikiu, aš čia nepasiginčysiu, bet aš tikiu, kad tai derbis. Jo, ir ten viskas, man labai patinka Lenkijos futbolo atmosfera, taip, ten labai yra daug to vadinamo ultrizmo, kas Lenkijoje dažnai yra susiejama su chuliganizmu, bet kai atsiduri tam stadione, matai tą atmosferą visai kitaip jautiesi.
Ką dar? Vokietijos pavyzdys, Bayernas, Dortmundas. Na čia turbūt vienas ryškiausias ir vienas geriausias. Klubai, kurie taip turi tarpusavėje vieną aišku dominantą, Bayernas visą laiką yra favoritas pasaraisiais metais, iš ties dažnai pasiema pergalės prieš Dortmundą, bet, sirgalių neabejotinai šie klubai turi daugiausiai Europoje. Dortmundas man iš principo atrodo turi ir didžiausią, gal ne didžiausią stadioną, bet labiausiai užpildomą stadioną. Jo, ir atmosfera Dortmundo stadione yra fantastiška. Norėčiau, nesu buvęs, bet vienas iš gyvenimo. Vienetinis taip atvejis. Ir tas pats Bayernas, Vokietija iš principo futbolas, nežinau ar toks pat religingas dalykas kaip kad krepšinis Lietuvoje, bet tikrai ten žmonės juo domisi ir tikrai gyvena juo. Taip. Šiaip kalbėjom apie galimai būsimą derbį, tas pats Leverkusenas, Bayernas. Jo, buvom paminėję podcast'o metu, tai jo gali būti, kad čia išsižiebti kažkas gali, bet žinai, man tai neskamba kaip kažkoks derbis, kuris susiformuos amžinai. Man Leverkuseno Bayeris yra per mažas klubas, taip sakykim, tais futbolo mastais. Stiprus klubas, viskas gerai, bet jis yra mažas marketas. Tam reikia laiko, žinai, jeigu Leverkusenas per ateinančius 10 metų kažką parodytų ir, pavyzdžiui, pasiimtų keletą Bundeslygos titulų, aš manau, galbūt tą galima būtų pradėti vadinti kaip derbį, nes tas pats Manchesterio derbis, tai kaip ir vis laik derbis. Bet jisai, sakyčiau, labiau į vieną pusę, čia labiau, sakyčiau, iš United pusės, vien dėl fanų bazių skirtumų. Taip, Nežinau, man City fanai, jie... Po truputį atsiranda. Po truputį auga atsiranda. Irgi įtakoja, bet, žinai, su Manchester United irgi viena didžiausių fanų bazių visam pasaulyje. Tai jo, Manchesterį ten tokia situacija ir aš dar porą įsirašiau tokių irgi, kaip buvau paminėjęs Lenkus, tai Olandų derbis man visada įstringa, Ajaxas prieš Feyenoordą, ten irgi iš fanų pusės atmosferos visada labai gražu. Tai būtent galėjai tiesiog ateiti, atsisėsti ir atsipalaiduoti ir pajausti tą atmosferą, tau nereikia suprasti futbolą, nereikia išmanyti visų tų derinių, tu tiesiog gali mėgautis kaip koncertų tiesiog. Tai derbis, kuris šiaip ir kokybės atžvilgiu tikrai vertas dėmesio, bet net ir tai atmetus į šalį, vis tiek yra ką nuveikti stadioną, kai šie du klubai žaidžia. Taip. Dar pasižymėjau tokį neįprastą Kroatijos Zagrebo Dinamas, šiandien paminėtas, iš blogosios pusės. Išvelgiam kažką pozityvaus. Tai ten irgi kroatai labai mėgaujasi tuo reginiu, neseniai buvo varžybos šitų dviejų komandų, tai abiejų komandų fanai Zagrebe tikrai padarė gerą šou. Buvo daug pirotechnikos, bet buvo labai gražu. Balkanai, taip, jiems tai būdinga, juk galim pagalvoti ir apie Serbijos derbį, gal čia labiau krepšinį būdinga, bet... Bet futbole ten situacija, žinok, irgi labai rimta tarp Zvezdos ir Partizano. O ten, sakyčiau, jau yra netgi tam tikrų požiūrių serbai ir graikai yra pavojingiausi, nes ten net ir, pavyzdžiui, krepšinėje jau jie net nebeįleidinėja išvykos fanų. Tai tiesiog gali neišeiti sveiki. Taip, ir čia jau, sakyčiau, yra peržengtos visos ribos ir aš labai tikiuosi, kad Lietuvoje niekada to neturėsim, bet panašu, kad tai nekvepia, kad mes kažkada... Lietuviai biški ramesni žmonės, šaltas kraujas mumis teka, tai... Ir ką graikai, Panathinaikosas ir Olympiakosas, amžinas derbis tiek futbole, tiek krepšinėje. Taip. Salonikų derbis toks, turbūt tau bus naujesnis, Aris ir Paokas irgi yra vienas tų ryškių. Žinai, girdėtos komandos, bet ne, kaip čia, kokybės. Jo, kokybės. Ne vienam, nei kitam sportui per daug neišsiskiria. Bet... Taip. Tai jo, va čia sakyčiau tokie derbiai, aišku, kiekvienoje šalyje galim rasti. Jo, faktas, žinai. Pavyzdžiui, žinai, Lietuvos futbole aš nematau jokio derbio. Šitas man liūdina, iš ties. Aš buvau taip pagalvojęs, kol tu vardinai visus derbius, kad futbole nėra tiesiog ne vieno derbio. Mes neturim, pavyzdžiui, galbūt galėtų susiformuoti Kauno Žalgirio ir Vilniaus Žalgirio, bet tiesiog skiriasi
klubų istorijos, fanų bazės. Vilniaus Žalgiris išlieka topę, Kauno Žalgiris tipo biški kyla, po to vėl nusileidžia. Nu, bet žinai, čia net nėra ką lyginti. Sakyčiau, gal artimiausias pavyzdys yra iš vis labai keistas ir čia vien tik iš fanų pusės, tikrai ne klubų lygis visiškai skiriasi, tai Alytaus Dainava prieš tą patį Vilniaus Žalgirį. Ten, aišku, yra labai daug užklasinių dalykų, krepšinis ten yra įsitraukęs. Pats esi turbūt girdėjęs gandų iš manęs, iš mano pasakojimų, tai jo, bet šiaip trūksta. Būtent futbole tokių ryškių įsimintinų derbių, jo, itin daug nėra. Tai iš tiesų turbūt tuo ir pabaigsim. Pakalbėjom apie viską. Šiandien toks ilgesnis podcastas, bet žinot, kadangi 2 savaitės nekalbėjom. Reikia kontento, tai biškiai užpildysim. Tai va trumpai kitą savaitę apie Eurolygą daugiausiai pakalbėsim. Be abejo, ir apie futbolą užsimins, kas bus. Turbūt aptarsim savaitgalio mačus, nes savaitgalį. Galbūt čia vienas kitas įdomesnis mačas. Bet laukit, bus tokia. Turėjom tokią LKL apžvalgėlę šiandien, bet Eurolygos bus tokia rimtesnė apžvalga. Ten apie Kauno Žalgirį, sakyčiau, daugiau pakalbėsim. Visgi daugiau skambių pavardžių, tai ir veikiausiai ir jums patiems įdomiau bus. Tai realiai tiek. Šiandieną viskas kaip ir. Nepamirškit palaikint, pasubscribint, TikToką pasiekit, ten keliam. Tenais jau kiekvieną dieną. Jo, po keletą vaizdo įrašų. Ir kas mums dabar svarbiausia yra, kad jūs, nežinau, jeigu jums patiko, jūs pasižiūrėjo, tai draugams atsiųskit tą nuorodą, gal jie irgi susidomės, nes mums dabar, žinot, tas metas, kai reikia kilti. Taip, reikia bent jau, tuos pradinius 3-ženklius ir 4-ženklius skaičius susirinkti. Tai va, realiai tiek. Sėkmės, gero savaitgalio.